Skaitinys iš pakartoto įstatymo knygos. Mozė kalbėjo Izraelio tautai. Tai Viešpats tavo Dievas, tau šiandien įsako laikytis šių potvarkių ir nuostatų. Jų paisyk ir laikykis visą širdimi, visą sielą. Šiandien tu pritarėjai Viešpaties pareiškimui, kad jis nori būti tavo Dievas, o tu jo keliais turi eiti, jo potvarkius, įsakymus bei nuostatus gerbti, jo balso klausyti. Ir Viešpats pritarė šiandien tavo pareiškimui, jog tu, kaip jis tau žadėjo, tikiesi būti tauta, kuri priklausys jam kaip jo nuosavybė ir gerbsi visus jo įsakymus, kad jis tave nori iškelti aukščiau už visas jo sutvertas tautas ir garbe, ir šlove, ir didybe. Kad tu, kaip jis tau pažadėjo, tikiesi būti tauta, kuri Viešpačiui savo Dievui šventa. Tai Dievo žodis. Laimingi, kurie pagal Dievo įsakymus eina. Laimingi, kurių nepeiktinas kelias, kurie pagal Dievo įsakymus eina. Laimingi, kas laikos jo žodžio, kas iš širdies jojo ilgis. Laimingi, kurie pagal Dievo įsakymus eina. Tu pats išleidai įsakymus, Dieve, mes privalome tobulai jų laikytis, lai būna mano vienintelis kelias žiūrėt tavo valios. Laimingi, kurie pagal Dievo įsakymus eina. Gryna širdimi tave šlovinti trokštu, nuosprendžius tavo pažinės, priesakus tavo vykdyti noriu, tik tai neapleisk manęs niekad. Laimingi, kurie pagal Dievo įsakymus eina. Šlovė tau, Kristau, amžinosios garbės karaliau. Štai dabar palankus metas, štai dabar išganimo diena. Šlovė tau, Kristau, amžinosios garbės karaliau. Viešpats su jumis, pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Matą. Jėzus kalbėjo. Jūs esate girdėję, jog buvo pasakyta, mylėk savo artimą ir neapkęsk priešų. O aš jums sakau, mylėkite savo priešus ir melskitės už savo persekiotojus, kad būtumėte savo dangiškojo tėvo vaikai. Jis juk leidžia savo saulei tekėti blogiems ir geriems, siunčia lietų ant teisių ir neteisiųjų. Jei mylite tik tuos, kurie jūs myli, kągi užsitarnaujate? Argi taip neselgia ir muitininkai? Ir jeigu sveikinate tik tai savo brolius, kągi ypatingo nuveikiate? Argi to nedaro ir pagonys? Taigi būkite tokie tobuli, kaip ir jūsų dangiškasis tėvas yra tobulas. Girdėjote Viešpaties žodį. Brangūs tikintieji, sparčiai žingsniais gavėnios keliu keliaujame link Golgotos kalnų, įvyks protų nesuvokiamas, žodžiais neapsakomas, tragiškiausias įvykis. Dievo sūnus, pasaulio gelbėtojas ir atpirkėjas žmonių rankomis bus nužudytas labiausiai žeminančių būdų. Dievas, kuriam nėra jokių neįveikiamų sunkumų, kuriam nėra jokių kliūčių, jokių sąlygų, išjuokiamas, žiauriausių būdų kankinamas, pagaliau prikalamas ant kryžiaus. Ir visa tai vyksta, nes jis pats pasirenka tokį kelią vardan žmogaus atpirkimo, vardan tavo, mano ir kiekvieno mūsų išganimo. Žinom, kad išauš džiaugsmo ir laimės diena, jis prisikels, kad amžinai pasiliktų su mumis. Jis tampa ostija, kad mus apdovanotų visais savo turtais, kad save patį mums padovanotų. O kad būtume verti dieviškųjų malonių, keliaudami su artimiausiais Jėzaus mokiniais, mes būsime mokomi meilės, ištikimybės, nuolankumo, atlaidumo ir kantrybės, pasitikėjimo Dievu ir artimaisiais.
Pelenų trečiadienį, buvome pakviesti maldai, pasnikui, išmaldai ir atgailai. Pirmą gavėnios sekmadienį pats Jėzus mokė, kaip ryštingai atsispirti bet kokiai pagundai. O šiandien evangelistas Matas pateikia Jėzaus mokymą apie nuolankę, viską dovanojančią meilę. Jėzus kviečia, mylėkite savo priešus ir melskite su savo persekiotojus, kad būtumėte savo dangiškojo tėvo vaikai. Įsiklausykime į šiuos žodžius, kai gyvename tikrai labai sudėtingą laikotarpį, kai Ukraina kenčia, kraujuoja, alpsta ir miršta. Kadangi žmogų Dievas sukūrė pagal savo paveikslą, o dėka Jėzaus mes tapome ir panašus į jį, tai žmogiškoje prigimtyje užkoduota, ką nors mylėti, nes Dievas yra meilė. Tiesa, šiandien pastebimas keistas reiškinys. Žmonės daugiau vedžioja šunis nei vaikus, daugiau glaudžia ir glamonėja kokį nors gyvą sutvėrimą nei vaiką. Dažnai girdime didžiulį susirūpinimą dėl vieno ar kito netinkamo poelgio su gyvūnu, bet tuo tarpu nutylima apie tai, kad visame pasaulyje kasmet dar motinos iščiose nužudoma apie 44 milijonus gyvybių. Pyktis, nesantaika, paniekinimas, išjuokimas, šmeištas, apkalbos, nesveika konkurencija dėl valdžios taip paveikia šiandieninį žmogų, kad jis kelia rankas net prieš save patį. Lietuvoje savižudybių skaičius, kaip žinote, yra vienas didžiausių Europoje. Jėzaus mokiniai taip pat ginčijasi tarp savęs, nesuprasdami, apie kokią karalystę Jėzus kalba. Jie mąstė apie politinę pergalę, kai bus atkurta žemiška Izraelio karalystė. Jonas su Jokūbu toje karalystėje prašėsi sėdėti vienam Jėzaus dešinėje, kitam kairėje. Kiti mokiniai užpyko dėl tokio brolių įžulumo, o kitoje vietoje mokiniai, vildamiesi užimti aukštas pareigas būsimoje karalystėje, ginčiuosi, kuris iš jų yra didžiausias. Tik vėliau apaštalas Jokūbas savo laiške aiškiai įvardys, iš kur kyla pavydas, piktumai ir ginčiai. O jis sako, iš kur atsiranda karai, iš kur tarp jūsų kivirčai, ne iš kur kitur, tik iš jūsų užgaidų, kurios nerimsta jūsų sąnariuose. Geidžiate ir neturite, tuomet žudote. Pavydite, negalite pasiekti, tuomet kovojate ir kariaujate. Mieli tikintieji, argi šie apaštalo žodžiai neatspindi ir mūsų dabartinę padėtį? Kiek daug šiandien Lietuvoje ir visame pasaulyje pykčio ir susipriešinimo, kiek daug neapykantos ir agresijos, mes matome, kur link visa tai veda. Nebėra susikalbėjimo nei valstybinėse įstaigose, valstybės viduje, nei tarp valstybių. O kodėl? Atsakymas vienas. Žmonija nusigrėžė nuo Dievo, savo savanaudiškus tikslus iškelia į pirmą vietą. Visa viltis sudedama ne į Dievą, bet į besaikį vaikymasi garbės, aukštų pareigų, pinigų, daiktų ir kitų materialinių dalykų, bet ne dvasinių vertybių. Na, ryškus pavyzdys, prie ko tai gali privesti, yra karaliaus Sauliaus istorija, aprašyta Senojo Testamento Saliamono knygoje. Saulius pirmasis žydų karalius, tačiau jis neįstengė išpildyti viso jam Dievo skirto pašaukimo. Net keletą kartų prasižengė, nepaklusdamas Dievo įsakymui. Todėl vietoje jo Dievas numatė kitą, jauną avigani Dovydą. Pradžioje Dovydas padėjo Sauliui tarnauti. Saulius jį labai pamilo ir padarė Dovydą savo ginklanešiu. Tačiau laiku bėgant išryškėja Sauliaus savanaudiški, egoistiniai, jo širdies polinkiai. Kai tik tai Dovydas sėkmingai nugalėjo filistinus ir izraelitai pradėjo jį gerbti,
Sauliaus širdyje užgimė nevaldomas pavydas. Sukilo pagieža ir tada savo širdyje jis nusprendė Dovydą kaip realų konkurentą nužudyti. Dovydas turėjo slapstytis nuo jį persekiančio Sauliaus. Jis turėjo keletą progų pats nužudyti Saulių, tačiau to nepadarė. Jis neleido to padaryti net ištikimiausiems savo palidovams sakydamas: kas gali pakelti ranką prieš viešpaties pateptąjį ir būti be kaltės? Pats viešpats ištiks jį, arba kai ateis jo diena mirti, arba kai nužygiuos į mūšį ir žus. Taip ir vyko. Neužilgo Saulius žuvo kovose su filistinais. Taigi, priešingai nei Saulius, Dovydas liko ištikimas Dievo įsakymui - paklusti jam ir gerbti tą, kurį Dievas paskyrė būti vyriausiuoju Izraelio karaliumi. Mėly tikintieji, argi mes įtikėjusi Kristų neturim vadovautis Kristaus mokymu? Šiandien išgirdome jo kvietimą mylėti priešus. Mes visi turim priešų. Kiekvienas jūsų galite įvardinti vienokį ar kitokį priešą ir greičiausiai net ne vieną. O gyvenimas rodo, jog daugelis savo didžiausių priešų laiko vyriausybę, nes ji paprastai nepateisina žmonių lūkesčių. Savo nepasitenkinimą žmonės išreiškia protestais, piktais išpoliais prieš tuos, kurie tai vyriausybėje atstovauja, ir dar daugelis kitų dalykų. Taip pat yra žmonių, kurie nekenčia bažnyčios ir dvasininkijos. Bet mes, krikščionys, visus juos ir daugybę kitų, kuriuos laikome priešais, vis dėlto turime mylėti. Tačiau tai nereiškia, kad neapykantą turim pakeisti kokiu nors geru jausmu. Mes turim daryti daug daugiau. Jėzus kviečia daryti jiems gerą, juos laiminti ir už juos melstis, nes dangiškasis tėvas leidžia savo saulei tekėti blogiesiems ir geriesiems, siunčia lietų ant teisiųjų ir neteisiųjų. Dar daugiau Jėzus ragina: būkite tokie tobuli, kaip ir jūsų dangiškasis tėvas yra tobulas. Vadinasi, mylėti taip, kaip Dievas mus myli, atleisti kitiems, kaip jis mums atleidžia, ir stengtis vykdyti jo valią. Mili Marijos radio klausytojai, pripažinsiu, kad dažnai būna sunku taip mylėti, kaip Dievas myli. Tuomet meldžiuosi ir prašau, kad viešpats Jėzus Kristus padėtų žvelgti į mano priešą jo mylinčių žvilgsniu. Tai padeda pamatyti savo klaidas ir trūkumus, išvelgti teigiamas priešo savybės. Dėl to galiu ne tik tai atleisti, bet ir pamilti, netgi ieškoti būdų susitaikyti. Svarbiausia yra malda, bendrystė su mūsų viešpačiu Jėzumi. Tik su jo pagalba, tik pažinę jo meilę, tik jo kvietimas, būkite gailestingi, kaip ir jūsų dangiškasis tėvas gailestingas, gali padėti taip mylėti. Amen. Homiliją sakė monsinjoras Vytautas Grigaravičius.